Kaip keista, kad tai, ką mes šiandien įrašėm, jisai negirdės ir nieko negalės pasakyti. Nes tie du dešimtmečiai, kuriuos aš maestro Barkauską pažinojau, skirtingais laikotarpiais buvo labai intensyvus, dėl to, kad jis rašė naujus kūrinius ir patikėjo juos man diriguoti. Tai buvo prieš tai būtinai pokalbį pas jį namuose, prie arbatos puodelio, ir mes užsidarydavom kambarį ir vartydavom partitūrą, ir jisai dėstydavo savo kiekvieno puslapio kažkokius svarbius akcentus, sudėdavo pageidavimus, mintis, ir visada būdavo tas ryšys prieš atlikimą ir po atlikimo, ar po įrašo, ir dabar jo nėra, to ryšio. Ta suvokti man kol kas nėra taip lengva, ypač dabar, kai mes grojam jo muziką ir nebėra pas ką paklausti. Kokia frazė man tokia skambanti jo balsu, mielas mano. Toliau prasideda apie kažką tai pasakojimas. Jis labai dažnai tą naudodavo tokį savo inteligencijos, savo didelės kultūros vidinės, takto išlaikyto kažkokio auklėjimo, va, tokio. Tai, ko tu negali išmokti, tai, kas yra nuo vaikystės įskiepyta, ta vidinė kultūra ir jo dėmesys atlikėjams visados. Kadangi aš kaip atlikėjas visų pirma jam buvau jo muzikos, tai aš jutau jo tokį norą kartais nesikišti į tai, ką aš darau, kartais pasakyti labai švelniai, delikačiai, kad čia galbūt reikėtų taip daryti. Ir jis labai toks kultūringas, senosios kažkokios vat, kultūros, tokios inteligencijos žmogus buvo visą laiką. Jisai visados norėjo, kad jo muzika skambėtų, ir tai pabrėždavo. Bet aš manau, kad dauguma kompozitorių rašo tam, kad muzika skambėtų. Jisai ir apie savo stilių yra sakęs, noriu, kad mano muzika būtų suprantama ir kad skambėtų. Ir jinai po tų visų modernistinių ieškojimų, kurie, man rodos, ne taip ilgai truko, jisai surado kažkokį savo muzikos stilių, kuris vis dėlto labiau artimas tokiam neoklasicizmui, sakyčiau. Jis nebijojo daryti tai, ką jisai jautė, man atrodo. Ką jisai norėjo, kas jam buvo artima muzikoje. O būdamas matematikas dar, jisai vis tiek savo muzikoje jausmus pildė su kaupu, man atrodo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.